Na štai pagaliau ir darbo pabaiga, istorijos valstybinis egzaminas. Kaip ir kasmet, nuspėjamas, tikėtinas, nusistovėjęs, tuo pačiu su atskiromis savo originaliomis įžvalgomis. Testinė užduotis, na, kaip ir įprastai pareikalaujanti bazinių konstitucijos žinių, bazinio istorijos suvokimo, chronologinių įžvalgų, labai, kad kažkuris klausimas būtų nustebinęs ar kaip nors kitaip privertęs permastyti, manau, kad nei vienas moksleivis čia daug pastabų negali turėti šitai daliai. Pereinant prie šaltinių. Pirmoji šaltinių užduotis skirta Lietuvos didžiai kunigaikštystėje, valdovui Gediminui, Jogailai, kryžiuočiams, krikštui ir aktualijoms. Na ir šitame rinkinyje pabrėžčiau luominės monarchijos ir rašytinės teisės pradžios akcentą, kada moksleiviai buvo paprašyti savo žiniomis remiantis įvardinti ir paaiškinti bazinės dviejų šaltinių rinkinyje neminimų privilegijų nuostatas. Na ir labai prasmingai apibendrinanti 32 klausimą, tiesiog apibūdinti politinę ir kultūrinę krikšto prieimimo reikšmę Lietuvai. Tai natūralu, kad ir istoriniai erudicijai, ir universaliam apsiskaitimui tiesiog gražiai atviras klausimas, kokiu tikrai džiaugiuosi. Antrasis ir trečiasis šaltinių blokai skirti geopolitikai. Skirti geopolitikai, hybridinės geopolitikos santykių tasai. Vienas šaltinis 19 amžius, kitas 20 amžiaus vidurys po antrojo pasaulinio karo, šaltojo karo pradžia. Na ir manyčiau, kad vertybiškai tikrai labai atitinka dabarties aktualijos. Dabarties Ukrainos ir Rusijos tarpusavio kova, Rusijos invazija į Ukrainą, visa geopolitinių santykių grandinė, kuri čia šiuo metu mūsų akise klostosi. Vienos kongresas, natūralu, kad visam šimtmečiui geopolitinį kelią sukūręs diplomatinis sprendimų blokas, diplomatinis ratas, na ir iš to, kaip mokiniai buvo paprašyti įvairias kongreso sprendimų vietas, Napoleono karų, padarinių suvoktis apibūdinti, na, tikrai užduotis atitinkanti vidutinių gebėjimų standartą ir be abejo užduotis aktuali dėl savo hybridinio karo kaip ir pradžios akcentų besitęsiančių iki dabar savo turinio. Trečiasis šaltinių blokas, kuris mus nukelia į jau šaltojo karo pradžią. Be abejo, kaip niekada aktualizuoja ir labai stipriai timteli į priekį. Ketvirtasis šaltinių blokas, kuris mus numeta į šaltąjį karą, šaltojo karo pradžią ir geopolitinius pasidalinimus ten, be abejo, labai aiškiai primena visų pirma mums visiems, bet kokie susitarimai nėra geopolitikoje amžini, bet kokie įvykiai, procesai ar kaitos, jos reikalauja daug aukų. Vaikai ne tik buvo paprašyti užduotyje įvardinti, apibūdinti karikatūrą, kurioje Stalinas šoka savo kraugerišką šokį vidurio Europos valstybių sąskaitą, nuolaidžiaujant Prancūzijos komunistams. Vaikai taip pat buvo paprašyti pasidalinti ir gilesniu matymu, o kaipgi Lenkija stumtelta į vakarus, jau komunistų užvaldyta Lenkija, jos baltarusiškas ir ukrainietiškas žemės paliekant Sovietų Sąjungos kontrolėje, prijungiant dalį vokiškų žemių. Taip, be abejo, buvo labai stipriai užduotis pasukta ir į Jungtinių Amerikos valstijų geopolitikos įsitvirtinimą Europoje, per D šaltinį užduotyje, kuriame reikėjo matyti ir JAV valstybės pradinius siekius po antrojo pasaulinio karo ir Didžiosios Britanijos bei Prancūzijos geopolitinę matyseną, kaip jos nebegali vykdyti iki karinės politikos. Na, šių dienų aktualijoms pabrėžti, suvokti ir tiesiog tikrai stipri atitinkanti užduotis.
Kas dar labai iki šiandien, nors jau 33 nepriklausomybės metai po kovo 11-osios prabėgę be abejo, mes dar tebeturime įvairių rudimentų iš sovietinės praeities, kad ir nedaug, bet dar tikrai yra. Jo labiau, kad tas mūsų pačių visuomenėje. O ką jau kalbėti apie Rusijos agresijos proveržį ir geopolitinės matysenas ten. Kodėl aš taip tokią įžangą pasitelkiu ketvirtajam šaltiniui? Nagi be abejo, pamatyti ir pakomentuoti, ar ne? Ketvirtasis šaltinis skirtas mūsų disidentinės veiklos aptarimui ir mūsų sovietinės visuomenės dvigubos moralės suvokties apibūdinimui. Be abejo, kad labai džiugina ir užduoties sudarytojų paprašymas pakomentuoti Mindaugo Tomonio vertybinės, moralinės nuostatas, pasirenkant poziciją dėl Kryžkalnio monumento statymo. Ir, na, sakyčiau, pirmojo žvilgsnio teisėmis į užduotį, ar ne, pirmojo įspūdžio teisėmis žvilgterius į užduotį, labai gražus, labai toks ir metodiškai, ir vertybiškai tvirtas užduoties 51 klausimas, paprašantis dvigubos moralės apibūdinimo sovietinės Lietuvos laikų žmonių ir šitos dvigubos moralės refleksijos, taip, tuo metu Lietuvos politinėme, socialinėme ir kultūrinėme gyvenime. Mes tebeturime įvairių komentarų nuo ir tada mes dirbome Lietuvai iki nemaišykime kultūros ir politikos, iki šiandien neišdiskutuotų, tebe diskutuojamų ir manau, kad šita užduotis, va, tą vertybinės pasirinkties obalsį labai stipriai atliepia. Taip kad džiaugiuosi dėl šių metų egzamino, jis kaip ir dažniausiai istorijoje išpildo ir mokytojų, ir mokinių lūkesčius, akcentuodamas ir prasmingas chronologinės vietas, akcentuodamas ir tam tikrus vertybinius dalykus.